baltas, o po to, kai tu ateini kur nors į parodą arba kur nors, kur tu nenori, nu, tarkim, kino teatrą netgi, vietą, kur tu nenori palikti rūbinį, ir tada tu tiesiog tą paltą užsidedi kaip kuprinę, nes jis turi petnešas ir tau nereikia palikinėti jo. O dar jisai turi tokią paslaptį, kad jisai gali patapti ir vakariniu paltu. Mane mado iš tikrųjų ir domina tas praktiškumas labai ir galimybė sukurti ir naujas formas ir tai, ką niekas iki tol nėra daręs. Nu, čia mano tokia iš paskutinių kolekcijų gal yra idėja, kad rūbas turėtų transformuotis, turėtų būti keičiamas lengvai ir nešiojamas kaip daugia funkcinis dalykas. Man pačiai tiesiog ta tema labai įdomi pasirodė ir aš. O šiaip nešioju kavą, Giedriuko džinsai, Giedrius, visi gali atpažinti iš karto. Pagal ženklą. Va, Gabrielės iš pernai metų iš infekcijos kolekcija skirta donorystėje. Čia irgi tašė tokia kažkokio prancūzo, kurią pirkau irgi Japonijoje tokį lakinį. Tiesiog man labai patinka irgi tokie ryškus daiktai, tai geriau turėti vieną, bet gerą. Pavyzdžiui, čia yra vyriškas valdas, irgi labai fainas, kuris toks iš praeitos, kuris jis transformuojasi labai. Nu, bet ir moterį patinka čia. Įdomu labai balti, nes jie tokie viršutinės ir konstrukcija gali įdomio padaryti ir viską, nes toks jau monumentalus daiktas. Man kažkaip patinka tokie. Aš nemėgstu su šilku ten škrapštyti, žaisti, nes jis kaip gyvas sidabras, žinai. Mėgstu audinį, kuris yra paslankus, kaip paimti, taip kaip taip skulptoriškai. Kad galėtum sukalto, ne tai, kad ten apie. Aš specialiai darau už paprastų labai tokių nešiojimų. Nu ir jie pigesni tie audiniai. Bet sakau visą laiką, jeigu žmogus, pavyzdžiui, kažkoks kitoks, taigi padarai kitokį. Visada gali pasirinkti audinį. Svarbu, modelis tai yra, tik tai reikia pasitvarkyti ir viskas. Aš jo nenešioju, bet jeigu įtelpi ir gali į. Čia geras, prie dydžio įvartė. Geras daiktas, jisai madingas visada.